Ponios ir ponai, leiskite jums pristatyti Vladimirą Laučių, kuris yra Rytų Europos studijų centro politinis analitikas, Delfi politikos apžvalgininkas. Paplaukite. Ponios ir ponai, žmogus štai ten yra Audrius Bačiulis. Paplaukite. Aš bandysiu nesustoti, nes šitą kėdį iški man nepritaikyti, tai šiuo taip taikus, antras prie daug laiko. Įsipykite. Mano vardas Algis, aš moderuosiu, kiek čia reikės moderuoti visą šitą pokalbį. Tai Vladai, prašom vaidinti mikrofoną ir paaiškint racionaliai. Kas yra blogo už Ingridose? Yra žmonės, kurios... Kiti žmonės vadina už Ingridais, tai aš balsavau už Ingridą, aš esu už Ingridas techniškai. Kas manyje blogo ir tose žmonėse? Kas blogo yra Ingrido Šimonytėje? Aš tik noriu pasitikslinti, Audrius žino atsakymą šitą klausimą? Ne, jis visada žino atsakymą, jis jūs klausimą. Tai iš tikrųjų, kalbant apie Ingridą Šimonytę, aš pirmiausia galbūt kalbėčiau apie gerą, o ne apie blogą. Ir pagrindinis mano argumentas, arba tiksliau vienas iš pagrindinių argumentų, būtų panašus į neseniai paskelbtą argumentą Manto Adomėno tekste. Mantas Adomėnas primena Platono išmintingą požiūrį, kad geras yra tas politikas, kuris nenori jo būti. Geras yra tas valstybininkas ir valstybės vadovas, kuris kratosi iš to darbo. Tai Ingrida Šimonytė panašu yra vienas iš tokių žmonių, kurie tikrai nesiveržia į politiką, netrokšta dėmesio, populiarumo, visuotinės meilės. Tiesiog yra tokia, kokia yra. Manau, kad tai yra tikrai didelis privalumas, šiuo atžvilgiu teisus ir Platonas, ir net Mantas Adomėnas. Na, o kalbant apie minusus, reikėtų kalbėti turbūt daugiau ne apie pačią Ingridą Šimonytę, o apie tą aplinką, kuri ją supa, ją fanatiškai palaiko, džiugauja dėl jos viešai ir privačiai ir socialiniuose tinkluose ir gyvenime, kaip matėme per prezidento rinkimus. Taip, aš joje matau daug blogų dalykų, aš matau daug vulgarumo, matau daug liberalių pažiūrų žmonių, liberalios pažiūros savaime nėra blogos, bet kai tie žmonės elgiasi kaip gyvuliai, nors yra liberalai, tai yra blogiau. Kai jie kalba šlikščius dalykus ar rašo šlikščius dalykus, palaikydami Ingridą Šimonytę, aš manau, tai nedaro garbės Ingridai Šimonytei, nors tai džiugina visą burbulą, kuris Facebook'e yra tikrai nemažas. Na, burbulai gal ir gerai, bet nemanau, kad tai į gerą pačiai Ingridai Šimonytei, nes taip, jie gali būti ištikimi jos rinkėjai, na, žiūrint, kur dabar jie dalyvaus, jeigu apskritai dalyvaus. Bet taip, aš ne kartą viešai sakiau, kad man šitas jos fanų burbulas nepatinka. Ne visas, yra įvairių žmonių. Tikrai negalėčiau sakyti, kad visi, bet tikrai nemaža dalis jų, bent jau tų, kurie labai aktyviai viešai reiškėsi prie prezidento rinkimus, man darė vienareikšmį blogą įspūdį. Aš manau, kad jie daugiau kenkė, negu padėjo Ingridai Šimonytei tapti patrauklę politikę tarp tų žmonių, kurie masto pirmiausia galvą, o ne socialinių tinklų emocijomis. Na, tą patį galima pasakyti ir apie kitų kandidatų fanų bazę. Taip pat ir Nausėdos, ir kas ten dar dalyvavo? Ne, apie Nausėdos kandidatų bazę galima pasakyti taip pat ir neigiamų ir teigiamų dalykų, bet jie būtų visai kitokie negu Ingridos Šimonytės.